apie tai didžiausiame reglamento rūmai tinkamu laiku turi būti pranešta. Iš Vatikano rūmų 2011 metų rugpjūčio 6 dieną pasirašė valstybės sekretoriaus pavaduotojas arkivyskupas Angelo Bergo. Tai reiškia, kad nuo šios akimirkos kada arkivyskupas paprašytas skirimui į teismą kunigui Kęstučiui Grabauskui, jis vadinamas monsinjoro vardu, kreipėsi į jį, naudojamas skirtingais rusų kalbėjimui ir pasinaudojęs visais visomis kitomis su šiuo titulu priklausomis susijusiomis privilegijomis pažymėjimu.
baimė